šiandien kalbinsiu savo mėgstamiausios komandos autobuso vairuotoją Vidmantą. Tai laba diena. Labą dieną. Aš Vidas Šepanskas, Kauno Žalgirio klubo vairuotojas. Dirbu 12 sezoną jau su komanda. Supratau, o kaip jums kelionė iš Kauno į Vilnių, ar neprailgo? Ir ne. Ar dažnai būna tokių sutikimų, kaip šiandien girdėjome? Nu, šiandien tai dažniausiai būna, kad va, šiandien tai buvo nuostabu, kaip rytą sutiko. Daugiausia mani tai jau lydi, kas nors lydi. Būna, kad važiuoju į varžybas, tai iš paskui važiuoju, tai iš šono, tai fotografuoju, tai vieno žodžio. Atrakcija būna, kada važiuoju. Vilniuje labai sutinka, žinot, kaip aš priešininkai Žalgirius skaitausi, tai jau ne tai. Ar žalgiriečiai yra susiskirsti, kuris sėdi ir... Yra, visos pavardės, va čia yra surašyta, patai, kur visos surašytos ten gale, kas kur sėdi. Kapitonas gale, ten Milaknis, nu va, visur surašyta. Gale turbūt daugiausiai sėdi. Vienas Jankūnas sėdi. Vienas Jankūnas. Vienas ir kapitonas komandas, kuris reguliuoja čia viską. Aha, ar domėjotės krepšinių vaikystė ir nuo kur? Jo, žaidžiau labai. Ir labai perginau, jeigu Žalgiris, suprantu, neišloždavo, neįdavau mokyklą išėdą, bet man tik nepatikdavo, kad aš neįdavau, man nu, labai rinkdavo nuotraukas Žalgirį. O kiek metų dirbate būtent šio Žalgirio autobuso vairuotojų? Sakė, 12 sezonas? 12 sezonas. Dar prieš tai futbolio dirbo 12. Dar prieš tai 2 metus futbolo federacijoje. Supratau. O ar per tuos visus metus yra įvykę kokių nesklandumų, galbūt avarijų? Avarijų ne, bet nesklandumą galiu papasakoti. Tai. Pats mano pirmas važiavimas su Kauno Žalgirio komanda, tai buvo 2009 metais. Jau kai perėmė Romanovas Žalgirį, tai mane ten jau įdarbino ir man buvo pirmas reisas. Taip jaudinai, žinai, sakau, kaip čia rengtis viską. Čia dabar apsirengiau, nes autobusas buvo Bordo. Ir be reklamo, buvo reklamo užrašyta FBK Kaunas. Nes dar priklausė autobusas futbolo klubai, tik jau Žalgiris. Nes jau apsirengiau viską, pasirašiau, važiuočiau, sėdėjau Bordo kaklaraštį, tokius baltinius biškelis su juodui, su raudonu, žinai, taip jau atvažiavau. Ir supranti, man vienas jau ten iš administracijos priekaištą duoda. Sako, vairuotojas, jūs netokiom spalvom apsirengit. Man cinkti galvą, kad teisingai netokio, aš jau norėjau, kad gražiau, žinai. Nu ką darysi, pirmas blinas toksai prisirado, kad nu jau nelabai gerai apsirengė. Nes su futbolo komandos apranga nenorėjau važiuoti. Nu viskas svarbu, atvažiuojam čia į jau Siemens areną, viskas čia sužaidžiam. Ir man pats pirmas reisas, Žalgiris pralošė rytui apie 30 taškų. Aha. Tada rytas buvo gerą komandą ir pralošė. Va toks jau buvo mano pats pirmas reisas, suprantate. Toliau dar buvo tokių atsitikimų, kada, daleiskim, ten jau būdavo jau varžybos, administratorius man paskambina ir pasako maždaug, nu, kelintą valandą išvažiavome. Vieną kartą ten jau Žalgiris į Ispaniją, su Barcelona, man atrodo, žaisti ir man administratorius paskambina vairuotas, atvažiuokite pusė trijų. Gerai, pusė trijų, tai pusė trijų. Nu ką, aš savo mėgau, skambutis naktį. Sakau, aš čia skambino naktį, taip sakau, viskas, nu, kažkai nenureiklaus. Sakau, vairuotas, mes susilaukėm. O, tai žinai, jau man toks stresas, aš staigiai į mašiną, į garažą, taip skubėjau labai smarkiai. Tada buvo trenės plaza, žinai, bet vis tiek, ten pusę valandas vėlavau, tai susėdo ir į Vilnių atvažiavom, nu, pusę valandas pagalau. Bet pas man tas laikas susifiksavo, kad pusė prieš gau, kad dienos metu. Turbūt jau dabar į kelionės važiuojate ramiau, ramesnė širdim ir atsipalaidavęs. Jo, atsipalaidavęs. Anksčiau tai buvo, taip žinoma. Dar esu pavėlavęs, nu taip, tokių niansų. Ai, Utenoj niansas buvo toksai, suprantai, jau aš mėgstu, kada Žalgiris po varžybų jau, kaip jūs suprantat, kuo arčiau juos paimti. Žinai, jau galėsim ten Utenojau, buvo ruduo, šalta, jau palaukiau, kol visi maždaug žmonės iš arenos išėjo, žinai, ir aš visą laiką privažiuoju arčiau durų. Ir ką, ateina policija prie manęs. Vairuotojas sako, ar jūs negalėtumėt, gal sako, jūs galėtumėt arčiau privažiuoti į pačią areną, sakau, pro kur. Tai man iškvietė policija ir nubaudė, įsivaizduoji. 30 eurų. Jie paskaitė, kad aš pavojingai šito važiavau su žaidėjas, kadangi ten, nu, kaip aš įsivaizduoju, šalyga vis ten privažiuoju. Bet ten lengvas mašinas važiavo. Tai va toks niuansas buvo, kad mane nubaudėjau, negerai pasilygiau.
daugiau, daugiau, ką daugiau, tais pavėlavimas, nu dar tokių būdavo. Labai žaidėjai mėgsta, kad kuo greičiau jos parveš po varžybų. Ir suprant, jeigu per mirksint šviesoforą pravažiuoti, man detloja. Turbūt kapitonas labiausiai. Jo, ten visi reikia, oi vidai, gerai, kad pravažiavai, greičiau važiuoju, greičiau. O be šių jūsų įsimintiniausių, kas įsiminė toksai, galbūt buvo kokių išskirtinų momentų autobuse, kai galbūt riekau žaidėjai pradėdavo ar kažkas būdavo? Būdavo gal kažkokių kivirčių tarp žaidėjų? Ar... Nu, man tarp žaidėjų, žinok, nebuvo kivirčių. Kada išlošė, nu, toks biškį linksmiauja ten ir... Pašūkauja, žinot, nu, būna. Būna toks, aš jau ten buvau įpasakau, su ta spadentai manęs lausia, įsimintiniausia, man būdavo įsimintiniausias, kada nu, vieną kartą Kaune važiuoju, tiesiog gatvė prieš visą forą sustoju, stoviu, žinai, prieki mašina išlipa kalėtis. Labas, vidai, sako, antras sėdė ir važiavo. Tuomet tarėmės dėl interviu, minėjote, kad vežiojate ir Žalgirio futbolininkus. Ar skiriasi vežiuoti krepšininkus ir futbolininkus? Nu, ne taip, kad skiriasi, bet iškelia skiriasi. O kuo? Skiriasi futbolistai gal daugiau tokie azartiški, tokie daugiau triukšmauja, o krepšininkai tai labai ramus. Jie tyli nieko, jiems kas gerai. Supratau. O sakėte dar, kad anksčiau vežiodavote į rinktinės krepšininkus, tai kiek Žalgirio autobusas skiriasi nuo Lietuvos rinktinės autobuso ir kodėl nebevežiojate rinktinės krepšininkų? A, rinktinės dabar jau ne, dabar kitas vežiuot, bet esu vežiojęs rinktinės, kada buvo nusamdytas iš Vokietijos specialus autobusas su foteliais. Tai tada buvo Kazlauskas trenis ir mes tada aš vežiau. Tuo momentu nu paprašė ir pavežiau. Ten buvo išskirtinis autobusas labai. Visi krepšininkai netilpo. Tai dar Mikrikos važiaudavo su administracija. Ten tokia buvo reklama, kaip federacijos Sabonis, jau už manęs važiuodavo atstovas. Nu, ko skirdavos, nu tai irgi toks darbas, jo ten gal porą trejato kartų tik vežiuoju. Tai va, visur su palyda, greitis didelis, visi tylikai greit važiuoja. Ar žalgiriečiai pas savęs palieka autobusą tvarkingą, nes mačiau ant sėdynių limonadas, vanduo mėtis, šiukšlės kelias? Labai, labai retas atvejis, kada tokius dalykus palieka, kaip tu minėjai. Labai. Jie grįžia viską įsineša. Aš jiems sakus, palikit, sutvarkys autobusą. O kuris netvarkingiausias, kuris dažniausiai taip kažką palieka? Gal net kuris, bet įskirčiau gal užsieniečiai daugiau miškelį. Iš užsienio kumano. Ten nenoriu minėti kas, bet daugiau mus. Bet nieko, žinau, kad fainus labai jau. Dėl tvarkos, tai žinau, daugiausia McDonald'e, žinai, kaip jau pavalgo, tai žinau, atvažiuojam prie Žalgirio arenos, tai jie iš karto už maišiuką ir nešvažiu, sakau, palikit, ne, vis tik nešvasi. O kuris krepšininkas su jumis elgėsi arba elgėsi mandagiausiai ir galbūt paliko jums didžiulį įspūdį? Kalnietis. Kodėl Kalnietis? Man labai visai. Kaip krepšininkas ir kaip žmogus, tai nuostabus. Ir sveikinasi, pamato, kada atėjo viskas iš toliausiai. Žaidėjų nuotaikos palaimėtų ir pralaimėtų varžybų tikrai, žinau, skiriasi. Tai kaip tai įtakoja jūs ir jūsų darbą? Pralaimėtos varžybos, kaip labai būna autobuse tyla. Tyli tiesiog. Nu, ir ten yra ir viską. Jie paskui gal ten jau žiūri peržiūrą jau, be manęs ten turi savo salį ten ir žiūri. Tikriausia, tai analizuoju, taip tai tylu. Ir kirlaimė nelabai jau, taip irgi tilokai važiuoja ramėjęs. O jei jau spėjote susidaryti nuomonę, kuris šio sezono krepšininkas autobuse kalba daugiausiai galbūt iš naujoko? Iš naujoko kas daugiausia kalba, nu pat taip. Kaip čia galėčiau pasakyti, kas daugiausia. Tyliausias tai yra Lukas Lekavičius, ten jau iš jo nieko neišgirsi. Iš naujoko gal Jakubaitis biškiai toks atsigavęs. Ar tu anksčiau Jokubaitis turbūt tylus būdavo? Jo, aš į dublerius vežiuoju komandoje, tai jisai nuo dublerių aš jau jo žinau. Tai va. O ar turite savo mėgstamiausią krepšininką ir jei taip, pagal ką jį renkatės? Į Europoj? Visada man Dončičius buvo. Kodėl Dončičius? Nu, jis man patinka. Porzingis Donį, nežinau, jis man patinka. O iš lietuvių? Iš lietuvių gal aš skaitau, man Jakubaitis toks perspektyvas labai netikėtai pradėjo gerai žaisti. Vat kaip šimt sužaidė, gal sakau tas. Aš manau, kad bus Marekas Blaževičius, aš taip galvoju, bus geras žaidėjas. Čia mano nuomonė.
jis toks mano stilius, kaip Porzingis, toksai plastiškas, biškį gal toksai kudesnis, nors Porzingis irgi labai toks kūdas, bet gerai žaidžia. Bet Blaževičius labai Marikas ir kaip žaidėjas, kaip žmogus, toksai taktiškas, nu, kultūringas, matosi, geras vaikas. O ar daug jau kartų keitėsi jūsų mėgstamiausias krepšininkas? Ne. Nei kartų dar? Aš tą duonim, bet prieš tai matai, Džordanas buvo ten, paskui, nu, ten yra tų Larkinas ant tų gerų, nu, ten, bet ne, aš esu Dončičius sekuo, tai kaip bei žaidžia. O su kuriuo sportininku bendraujate artimiausiai? Minėjote, kad Kalnietis, bet jeigu iškrent Kalnietį be Kalniečio? Su Jankūnu, kaip kapitonas pasišnekam, ką kur reikia. Nu, taip, nu, su, nu, daug su Milakniu, su tais va, kurie senbuvės tie daugios, taip pasikalbam, žinai. O ar visada šebite Žalgirio rungtynės ir jį taip, tai autobus? Visada. Kaip per autobus jūs ten? Ne, aš susirandu vietą, man paskambino, yra draugai, kurie palieka prie pat krepšinio, ar kur ten, prie komentatorių, tai aš ten jau visą laiką. Kaip manote, kaip krepšininkų elgesys keičiasi viešumoje ir, pavyzdžiui, autobuse? Viešumoje aš tiesiog jų nematau viešumoje. Aš tu nežinau, kur ten einai baigiai, kur pavalgia autobuse, tai atsakau, jie labai ramu. Tuomet, kai, pavyzdžiui, žurnalistai iš jų ima interviu ir, pavyzdžiui, kai būna tik tai su savo, sakykime, labiau pažįstamų žmonėms autobuse, kai tenais draugais, krepšininkais. Interviu tai dažniausiai ima iš manęs, prašau, kanos išskirtinių, ką žaidėjai daro. Po pergalės jie nori iš manęs kažką ištraukti, gal ten kažkas kažką valgo, gal ten nevalgo, gal... Ir ką valgo jam įdomu, aš sakau, aš nestebiu, ką jie valgo, ką jie ten nusipirka. Nu, McDonald's, jie mus sako tiesiog McDonald's. Komandos vadovas ten pagal pavardės, ten su salėm, ten be salėm, ten aš tiesiog nežinau. Tik aš padedu atnešti iš dalinumą. Aš atsakingas, visą laiką jau, atsakingas už vandenį, kad bus šalitūrė. O ką rinkatės iš McDonald'o, jeigu ar jums... Salėm, su salėm. Ar krepšininkai autobuse turi laikytis taisyklių ir jei taip kokias jas? Nu, prieš, aš nežinau, kiekvienas treneris, dabar nežinau, kaip šitas labai toks ramus, kad nesinaudotų mobilių telefonų, kaip jau varžybas. Man atrodo, toks jau yra. O jūs turit savo taisyklės autobusui su aš jiems viską leidžiu. Kad tik tai išleist, kad tik tai išloštum. Jūs darykit, kad viską. Ką norit, aš neturiu, kad ten taisyklių, ką jiems. Jie man daliauskai pasako, ten šalta ar šilta, vairuotos biškai padėtingit. Muzikos nereikia, jie savo klausosi. O ką labiausiai mėgstate veikti laisvalaikio? Aš? O, aš turiu sėmimą nuo savo name, ką nors dirbu. Dažau, mėgstu padažyti. Dar ką nors parbdyti, tai žuolę pjaunu. Vovo, žuolę pjaunu. O kom svajojate būti vaikystėje? Vaikystė su krepšiniu, kaip visi. O ar esate dabar patenkinti savo dirbamų darbų autobusu? Nu, kadangi dėvau krepšinį, kas norėjau Žalgirį žaisti, nepavyko. Tai dabar vežiuoju Žalgirį. Jaunystį teko žaisti, kaip buvo, aš tai nežinau, dar man sako, ir prieš Krapiką. Tiek nuotiškai, kadangi būna regionai tokie, tai teko žaisti. Žinau, kad jį labai buvo sunku, išdėk neįmanoma tiesiog. O jei reikėtų pasirinkti kitą profesiją, kurią rinktumėtės? Kitą? Gal trenerių norėčiau. Labai patiktų man. Bet aš toks ramos būdu, tai gal nelabai tikčiau. O galbūt kažką kolekcionuojate žaidėjų autografus, maikutės ar kažką panašaus? Gairelių turiu, tiesiog reiktų jas sukabinti, jų labai daug turiu. Per 12 metų jų prisikopė, sakau, gal anuką atiduosiu ar kam kažkam. Tai yra, turiu ten to visų. Man dėl eskam atvažiuoja, ar ten FS tai duoda maikę, ar CSKA padovanuoja tu. Maikę, krepšininkų? Jo, tiesiog savo turiu, aš FS'u ir CSKA, nu ten daug. Man atrodo, neturiu realų tik. O visų kitų komandų turi? Tu jo, duoda jam. Arba jau, dabar jau neprašau, kažkaip nepatogu, bet... Anksčiau prašydavo, jau? Ir neprašo net duodavo. Kitą kartą. Ženkliukų ten šitą... A, realoti ten tie tušinukai, nu, tokios prezentus duoda. Tai. Ar pažįstame jį prašosi, kad gautumėt krepšininkų parašų, kaip... Oi, o šito neatsiginu. Tiesiog, žinok, oi, to vairuotas, sako, jūsų tokias galimybės, sako, aš, nu, nerenku, aš tų parašau. Kitas negali, nu, man faktiškai
yra pasakyta, kad nelįsti prie žaidėjų, žinai, nu, nu aš aišku kažkaip, bet būna išskirtinis atvejis, kad labai jau prašo, tai nainu, man tai pasirašo, nu pasirašo, žinai. Na ir paskutinis klausimas, minėjote, kad žaidėjai klausosi savo radio, ar pats klausotės radio, kai važiuojate savo ten? Čia pas manęs važiuojant galima įsijungti, supranti, aš įsijungiu kitas varžybas, aš turiu, anksčiau rinkdavau, kai būdavo šitą kompaktas, nu į diskelį įrašydavo visas varžybas, tai jau man visada atveždavo jūs, o dabar į flešiuką raštų, dabar ne, bet tos visas senas varžybas, kur aš visas beveik jas turiu. Galiu pasileisiu šitą, pasileikite, įdomu, kurių čia metų, sako čia prieš 15 metų žaista Žalgiris. Ačiū už interviu ir kad sutikot pakalbėti. Prašau, ačiū.